Yra vienas toks stebuklingas muzikos instrumentas, kuriuo regis groja visi. Tačiau dažniausiai tai pavieniai grojikai. O štai šis kolektyvas nusprendė sumušti visus rekordus ir priblokšti instrumentų gausą. Mes esam vienintelis Lietuvoje mėgėjų akordeonistų orkestras, susidedantis iš 22 žmonių. Visi mes grojame akordeonais, turim vieną būgnininką ir nerealų lyderį, dirigentą. Aš turiu talentą! Mes esam visi pabaigę muzikos mokyklą ir mes neišėjom iš jos, o likom mokykloj ir būrys susibūrė norinčių groti. Visa ši akordeonistų armija repetuoja kiekvieną savaitę. Kolektyvo pagrindas – vaikinai, tačiau yra ir kelios merginos. Orkestro repertuaras – nuo liaudiškų dainų iki šiuolaikinių radijos stotise besisukančių kūrinių. Čia yra tas stereotipas žmonių, kad va, būtent akordeonas reikalingas tam, kad va, sugrot kokią polką ir kokį valsą ir viskas. Da, taip tikrai nėra. Dar vienas stereotipas, kurį šie akordeonistai mėgins sugriauti – rimto į klavišus sulindusio muzikanto įvaizdis. O jei jums ims kilnotis kojos, vadinasi, šio orkestro tikslas pasiektas. Kad atsistoja iš vietų, ten ploja, ir, nu, buvo taip. Ir bisų prašo labai dažnai. Ir jiems patinka žiūrėti, kaip mes kaifuojam. Mėgaujamės. Mėgaujamės mes iš to. Labas vakaras. Labas vakaras. Kuo jūs vardu esat, jūs asmeniškai? Bogdanas. Labai malonu. Kaip jūs jaučiatės su tokia kariauna už nugaros? Labai šauniai. Stovi lyg tai vienas, bet už nugarį didelė siena. Laukiam jūsų pasirodymo, prašau, sėkmės. Ačiū. Ačiū labai.
Justinai, kaip tau? Fantastika, žiauriai linksma. Tu prisiderinęs labai. Aš galėčiau, taip, aš visai galėčiau pas juos užsimaskuoti, aš tenais nueičiau ir tarp klavišų būčiau nepastebimas. Bet jūs turite viską, jūs turite viskas, jūs turite vaikinų, jūs turite merginų, jūs turite žmonių, kurie šypsosi, kurie nesišypso, būgnininką marmurinių veido, žmogų su ūsais, jūs turite, jūs absoliučiai pilnas orkestras. Aš buvau sužavėtas, jūs galite papuošti absoliučiai bet kokį renginį ir manau, kad jūs galite ir patys daryti savo renginius, jūs absoliučiai turite talentą. Ačiū Jums labai, kad atvykote pas mūsų laidą. Ačiū. Tikiuosi, kad mūsų projektas nežlugs, kadangi trūksta dar vienos kartos. Tai yra seniorų, kurie irgi kada įsibaigė akordeonus ir galėtų prie mūsų prisijungti. Jeigu pas mus ateis akordeonistų seniorų, mes Jums duosime žinot būtinai. Ačiū, lauksim. Dėkojame. Kas čia dabar turi pradėti? Justinas žinoma, taip? Tai Justinas žinoma, kad sako taip. Aš sakau taip. Ir aš sakau taip, ir jūs turite tris taip, ir keliaujate į kitą etapą. Tris taip.